Jiems reikėjo veikti šimtus kilometrų ir jie galėjo pakeliui žūti, patekti į pasalas. Galėjo visko atsitikti, bet galiausiai tie žmonės susitiko. 49 metais buvo sukurtas Lietuvos laisvės kovos sąjūdis ir priėmė to sąjūdžio politinę deklaraciją. Deklaracijos tikslas buvo politinis pareiškimas, kuris būtų labai aiškus ir suprantamas visiems, kad lietuvių tauta nori ir stengiasi atkurti savo valstybę. Ir ne bet kokią, o būtent demokratinę. Tiem žmonėm buvo svarbu pajusti, kad jie ne vieni. Kad galbūt tuo metu vakarų valstybės negali padėti, bet Lietuvoje jie atstovauja daugybę tūkstančių žmonių. Prabėgus daugybė metų buvo suprasta, kad deklaracija turi savo vertę, turi savo reikšmę. Tai turi tapti Lietuvos teisės dokumentu. Sužinota, kad buvo tie žmonės, kurie 49 metais irgi projektavo valstybės ateitį. Dabar turime tai, apie ką 49 metais partizanų suvažiavimo dalyviai galėjo tik pasvajoti. Partizanai suvokė, kad kiekvienas politinis dokumentas yra nesunaikinamas. Tai yra, jeigu tu iškeli tikslą, kuris yra priimtinas kovojančiai tautai, ir visa tai išdėsta deklaracijoje, tai išliks ilgai.